Gerai pradėti dieną pusę 8. Dar kol kas rami aplinka, viena kita mašinytė pravažiuoja, traktoriukas, motoroleris, bet sąlyginai tikrai ne tiek kiek dieną. Ir šiaip jie būna tokie biški apspangę. Taip, nusprendžiau papusryčiauti iš Indomaret, kažką nusipirkęs. Taip, ką mes galim jums parodyti. Turim bandelių. Pasimsim bandelę vieną. Kitą šiaip pasimsim. Čia visokios nutelus. Tai žodžiu, gėrimų skyrius, tada eina čipsų skyrius. Tuoj parodysiu, ką galima apskritai rasti šiandien Indomaret. Jo visokie sneksai, vafliukai. Šį vaflį visai skanus. Tai galim pasimti ir vaflių porą. Tada dar eina gėrimų visokiausių. Čia kakavos, kavos, medus, pieno produktai. Žodžiu, čia vaikams kažkas, dar sausainių ir principė, nu va, melavau, yra konservo truputį, bet labai labai kukliai, bet ir tai ne visose Indomaret būna, šitą jautina ne kažką visiškai, tūna šiaip skanus, jeigu ne aštrus. Pasimsim. Nu, šiaip čia visokia tada prasideda padažai. Visokie dar čia ingredientai. Dar sneksų. Sūris. Nešaldytuvė. Užpilamos sriubos. Nu ir tada prasideda visokie šampūnai. Daug šampūnų, daug visokių veido priemonių. Ir principė, jo, viskas. Tai gan kukliai, gan kukliai. Riešutukai. Nu štai, turim pusrytukus. Nelabai leido ten parduotuviai filmuoti. Mitsubishi Motors. Vlogelį irgi įkėlę. Sušėdulinau. Tai ką, batonas su šokoladu. Turim obaliukų, turim batonėlį. Riešutukų saldžių. Jogurtuką. Turim kitketo. Noriu paragauti, pavalgyti, kol neištirpo. Karštyje, nors šiandien labai debesuota, tai kaip ir neblogai. Ir turim pulpį sulčių ir biškį vandens su magniu ir kaliu. Tai nežinau, turbūt ne viską gal suvalgysiu. Šiaip buvo paliai skanus pas juos. Turbūt importiniai. Ir dar tenais liko maišiukį biškį. Jei reikėtų apibūdinti Indonezijos automobilį, tai turbūt nesuklyščiau sakydamas, kad tai yra Mitsubishi Colt. Nes, nu, šitas juodas Mitsubishi, tai, nu, jis va, visur, visai panaudojamas. Bet šitas tai visiškai išlaižytas. Oi, nesu, kokio dar nemačiau. Nes jis dažniausiai belia kaip supuja būna. Tai, žodžiu, darbinis arkliukas Indonezijos. Bet tai kai šaiką šaudom, 92,3, kosmosas, o kokia skrūzdė, turiu čia šitų draugelių.
Gigantės. Na, čia parodinis ant kilimų net važiuoja. Savo. Nice. Tai, bičiuliai, gal kažkas iš jūsų nesenai prisijungė ir čia jums hrien znajut, kas čia vyksta, tai šiaip rekomenduočiau tada nueiti į mano kanalą ir paspausti ant grojaraščio ir rasite visas kelionės, šitos kelionės vlogus, žinoma, bus ir kitų kelionių, bet šitos kelionės vadinas dviračių per Indonezijos džiunglės grojaraštis, tai čia nais viskas bus jums matoma. My name is Daniel. Auris. Auris. Nice to meet you. From? Lituania. Wow. Europa. Tai žodžiu, čia rasite visą startą, kaip prasidėjo kelionė, iki pat šios dienos realiai. Pradėjo linuoti. Pabendravom biškį su tuo vyruku menedžeriu, kuris atvarė tą koltą. Sakau, kiek kainuoja jisai naujas, nes matau. Sakė 190 milijonų rupijų, kas yra apie 11,5 tūkstančio eurų naujas. Bet realiai jaučiu, va nusipirktum jį, tai tu ir po tavęs dar kokios 3 kartos atvairuotų jį, nes šiandien skebra taip tos koltus daužo, ten prisivyrina viską. Panašu, kad rimtas tautovežis. Šiandien tokie visokie zigzagiukai, maži kalniukai link vandenyno. Bet gerai, beveik 19 vidurkis. Gerai laikau. Gražus medžiai šitie. Tokie visiškai džiungliniai. Palijo. Kelias valandas lengvai, dabar debesis laikosi. Už valandėlės dviejų jau hitinsiu krantą, tada palei pakrantę minsiu. Kartais jautiesi, kad mini kokiais nors Lietuvos sodais apžėlusiais, bet tada biškį pakeli galvą, pamatai palmės, supranti, kad ne, čia ne Lietuvos sodai. O, antras bambas su matroj, geras. Linka Čeko gal turtingesnis kraštas, bet šiaip sakė tas egiptietis, kad va šitam regione nuėtum į kalnus, į kalnų upės ten. Sako, galėtum prisirinkti aukso granulių, sako, čia daug aukso kalnuose. Ir jis pigus gan. Sako, gali čia aukso nusipirkti. Sakau, gerai, turėsi mintį. Nu, bet iš vietinių žiūrių nepanašu, kad jie būtų čianais labai aukso apsikarsti. Gal kam benziuko? 1 litras 10 tūkstančių. Kas yra apie 60 euro centų, maždaug, litriukas. Manau, čia galiu ir pavalgyti. Stalai gerai atrodo. Nu, atrodo pakankamai švaru, čia gražu, baltos plytelės. Tvarkinga. Pasakiau nasigorin, sako, neturiu. Sakau miegorin, irgi neturiu. Ir ten toksai kažkoksai patiekalas buvo, atrodo visai nieko. Sakau, tai va šita. Gerai, sako, tik sakau, nu, džengan pedas. Tai nežinau, bus aštru, bus neaštru. Nes nasi gorin, tai yra ryžiai su kiaušiniu ir tenais daržovim, o kaip supratau, miegorin,
Tai yra vietoj ryžių tiesiog tas noodles, makaronai. Bomšmakis. Na tai... Nei to, nei to čia nais. Jaučiu, jūs galvojat, kai kurie, kaip aš galiu tą patį miegoren ar nasigoren valgyti ir valgyti, bet ką aš žinau, man tai skanu. Ir man, jeigu skanus patiekalas, aš jį galiu valgyti kokius nuo pusės iki 2 metų tą patį patiekalą aš galiu valgyti. Man viskas ok, ta prasme, ar ten kokie, pavyzdžiui, makaronai su sūriu. Galiu valgyti, nežinau, metus laiko. Ne į dieną po 3 kartus, bet kartą į dieną makaronų su sūriu aš galiu drąsiai suvalgyti ir man skanu. Ir jeigu geras, sakau, man patiekalas, tai man jisai neatsibosta taip greitai. Tai aš jį galiu, sakau, bent pusę metų drąsiai valgyti dieną iš dienos. Tai tas miego ren man skanu tiesiog, jeigu nėra aštru, tai super patiekalas. Šiaip pat kreipiu dėmesį, jeigu būna daugiau motorolerių ir aš kažkur tarp jų įstatau savo dviratį, tai nelabai net išsiskiria. Ir net dažno atveju mano dviratis su visom tašom yra didesnis už motorolerį. Jo. Ir taip pat noriu padėkoti vis įkrenta jūsų pinigėlių į PayPal'ą. Kažkaip nemažai PayPal įkrenta, taip pat ir Patreon'u auga, tai labai labai ačiū jums, kad prisidedat prie kelionės, ačiū už jūsų įvertinimą, nes daugelis parašo tai kelioniai, tai gerimukui, tai spraitukui, tai užkūrimo turinį ir panašiai, tai sakau, didelis ačiū. Nu, turim kažką, tikrai turim, atrodo dvištą, atrodo čia kažkokie skrebučiai. Čia bus labai spausiu. Jo, čia klasika vietoj radijos. Ragaujam. Neaštru. Tai, kas laimė yra, neaštrus maistas. Žodžiu, viskas ok. Super. Taip gerai pavalgiau, eina savo, o užtenka, tik kad nebūtų prieskonį. Nėra prieskonį ir iškart maistas lenda. Ta prasme, aš ir namuose visiškai be prieskonių valgau. Be druskos, nu kartais pipiriukų įsidedu, bet šiaip nieko pas mane maistė nebūna. Tai dabar čia irgi kažkas panašaus buvo, jokio aštrumo, nieko, taip gerai sulindo vištytė. Čia atrodo rimtai kažkas. Kažkoks angaras, toks nekuklus. Į fabrikėlį. Jo, gigantas. Trašas gal kokias pompuoja, sunku pasakyti. Mama! Ant Google Maps rašo Power Station, tai turbūt bus tiesiog elektrinė. Nors ne visi čia nais gyvena su elektra. Aštuom, augė. Jeigu diena būtų ilgesnė, iki kokių 7, 8, 9 vakaro, tai galėčiau ir po 140, kokią 130 minti daily. Bet kai
per trumpą dieną tiesiog. O naktim tai ne, neminsiu. Žinais, kiti be šviesų važinėja. Tai nutrenkti tikrai mane gali. Atvykau į Meulaboho miestelį. Miestą. Tau droną pakelsiu, bet baterijos įsikrovusios. Reiks kažkur pasikrauti. Vaikai čia žaidžia su žvyru. Kasa. Nuo kelio. Man tiesi, jie čeha. Jau beveik į vietinis. Hello. Yep. O šita nekukli mečetė. Nekukli. Jo, gaila, kronelis nepamaišytų. Ir drono aš negaliu pasikrauti nuo power banko ar šiaip saulės panelių. Reikia grinai 220. Vietinis servisiukas. Daug čia tokių. Va, kiekvieno kampo gali taip padangas pasikeisti, tai motoro pasikeisti. Ir taip pat labai daug ant kiekvieno kampo beveik homestay, kur galite praleisti naktį. Tai iš tiesų Indonezijos turizmas, aš bent taip įsivaizduoju. Atskrendi, karantinai, ne karantinai, gal paskui pasikeis ir nebereikės nieko. Žodžiu, įsinuomoji mėnesį, gal dviem įsinuomoji motorolerį ir leidėsi į kelią. Viskas. Kelyje susižymi, ką dar nori aplankyti. Kokie taškai domina. Visio, maistas pigus. Nakvynė jaučiu. Galima va tokiam vietom dar pasidėrėjus už 10-15 eurų gauti nakčiai. Čianais. Gal dar pigiau. Ir lakstai su motoroleriu atsipūtęs. Aišku, gal dar praveržtų tarptautinės teisės, nes čianais lietuviškos teisės netinka. Ir jeigu pagautų kartais policija, tai nu, oficialioji dalis tai bauda. Bet neoficialioji turbūt koksai 2-300 tūkstančių, kas yra 12-18 eurų kyšis. Bet tikėtina, kad per kokį mėnesį vieną du kartus jūs pagaus. Arba pasidaryti tarptautinės teisės, jas galima ir Lietuvoje pasidaryti, galima ir čianais Indonezijoje. Bet biškį užtrunka. Nu ir taip, va su motoroleriu tikrai. Visą Indoneziją galima išmaišyti. Motorola vis irgi koks tai 40 eurų mėnesiui. Aš kai buvau Balyje prieš 4 metus, tai man mėnesiui kainavo 36 eurai. Dabar turint omenyje į COVID-ą, tai gal net dar pakritusi kaina. O gal atvirkščiai, biškį paaugė, bet daugiau 50 eurų neturėtumėt sumokėti už mėnesį laiko motoroleriui. Kuras šiam 7 centų litras. Sėdi ir visio, į kelią. Kur akis traukia iš tiesų su motoroleriu čia beveik irgi, bet kur gali privažiuoti kaip ir su dviračiu. Lietutis lengvas. O ir išplaukimas į vandenyną. Eina savo. Kokios bangos. Visai tokios nekuklios. Va, tenai slūšta. Ant vartų pabaigos. Jo, čia jau su baidarė būtų reikalų, bet matau, ten nelūžtų. Taip, tokai ir šono gal ir pavyktų kaip nors praslysti. Sunkiai, bet pavyktų. Čia vyrukas pažvėjot. Sustojo. Ne va, visas uostelis. Žvėjų kaimelis. Šiai būtų fainai ryte išplauksiu kokiu nors laiveliu
pažiūrėti visą jų tą žvejybos rutiną vandenyne. Jo. Dar važiuojam. Laiko turiu. 4:30. Biški įsilijo. Ai, galvoju, įstosiu. Vis reikia ir saulės tada panelę susipakuoti, nes aišku, jinai waterproof, bet geriau supakuot. Rūbus, kuriuos žyvenu, irgi pradėjo šlapti. Tai žodžiu, tokią stogelį suradau su virtuvėlė. Tai gausiu valgyt. Prisėsiu šiandien biškį. Jei aprims, tai aprims. O jei ne, tai ką, pavalgau, sudėdus striukę, važiuoju toliau. Šiaip jau nedaug liko, ta prasme. Pusvalandukas geras. Bandysim susišaudyti vietą prie vandenyno. Lėkštė išlaižyta. Lietutis baigtas. Vsio. Gali minti iki paplūdimio. Nusižiūrėjau vietą, gal bus okei. Okay. Iškirsta. Ir čia turbūt greitai pradės kažką daryti. Visai ne kažką čia nors. Jo. Gal toliau pavažiuot. Toliau irgi visiškai ne kažką. Bet manau, aišku, kodėl čia nais taip. Nes čianais eina upė ir čia yra upės žiotis. Čia upės kitas krantas ir turbūt kažkaip upė taip eina, vandenynas muša atgal ir čia lieka labai daug mėšlo. Ir aš manau čia tie gal ir iš vandenyno, bet manau čia viskas iš upės, kas ateina. Ir vandenynas pilnas rąstgalių, tai manau čia dėl to, kad susijungė upė ir vandenynas. Ir jeigu upė tokia va mėšlina, tai viskas žiotysi ir lieka. Tai veltui iš tiesų čia važiavau. Ieškojau kaip geriau, bet gavosi nelabai. Daug malkų čia eina savo. Tokį joninių laužą galima užkurti. Manau grįžtų, neverta čia net žiūrėti. Aišku, galima miegoti čia ant žalės. Bet nežinau. Dar biškį laiko turiu, tai galiu paeksplorint. Nu, žodžiu, 6:30. Pavažiavau keli šimtus metrų. Čia zigzagais. Tiesiai, tai keli šimtai metrų. Man tai buvo pora kilometrų. Ir, nu, čia jau jo. Teorija pasitvirtino. Paplūdimys pakankamai nemalkinis. Tušės ir vanduo gan švarus. Bet jau pavargau čia kažkur tasytis, tai manau čia kažkur arba tenais nusimėsiu palapinę ir viskas. Nepanašu, kad labai vietiniai čia važinėtų, išskyrus galvijus vaikščiančius, tai gal nepastatysiu ant jų tako palapinės ir nesutryps manęs. Gerai, imamės darbelio. Ok. Kai sakau, kad kimbam į darbus, tai ne visą laiką turima mintį apie palapinę statymą. Reikia ir šitus parazitus sumedžiot. Ok, let's go! Lema, čia jau gerai skrido. Kol dėjausi daiktus ir suvarė šaiką. Jau senai tiek daug buvo.
priešingai nei lietuviški šitie, tai ligas nešioja pavojingas. Ne visi, bet yra. Lavonėlį guli. Čia palapinės galą mėgsta tuodų įskristi. Tai va vis padaužau ir pagauni va vieną kitą. Yra. Jo, ten biškį pamakaluoju, jį atskrenda ir tada sugaudau. Tai čia realiai mano pats pirmas darbas, ką aš padarau, pasistatęs palapinę. Tai faktas, užsidegu šviesą. Nu ir tada jau išsidaužau. Kartais būna 2, 3, 5, kartais 30. Priklauso nuo vietos. Ir priklauso, kaip greitai iš tiesų susidedi daiktus. Jeigu greitai, tada mažiau ir priskrenda. Tai va, šiandien su visais palapinių ieškojimais. 117. O bendrai esu šalia su Akemundai miestelio, kaimelio. Ir klausimas, ar rytoj dar nepasieksiu Čecho. Dar nepaeis, nes man čia iki jo apie, ką rodo, 213 km. Jo, tai poryt, Hebrytė, poryt. Ir tada dar bandysim atplaukti į Sabango salą. V Island. Daug kas rekomenduoja ją. Aš ją pasižymėjęs kaip lankytiną vietą. Tai šiandien su tuo vyruku, kur šnekėjau dėl Colto Mitsubishio, tai parodė uostą, iš kur išplaukė. Iš čianais. Tai bandysiu įsiaiškinti viską, kas kaip kur. Tai va, tiek žinių. Judu į priekį, viskas rasoja, drėgmės čia koks 100+%. Žodžiu, einu užkasiu kažką. Nors ta sriubytė makaronų gerai užlindo. Ir debesis geras atėjo, tai turbūt visą naktį lietutis barbens. Kas irgi fainai, ramina. O pas jūs dar tik 2:30. Jo, bet aš ką užsistatęs pan savo laikrodžio, tai kada pas jūs saulė, kada Lietuvoje saulė kyla ir leidžiasi, tai panašu, kad jau truputį dienos ilgėja, jau po 7, po 5:14 saulė leidžiasi, tai visai not bad. Dar mėnesio, kas tai iš viso bus gerai. O čia, kaip buvo, taip ir yra, nieks nesikeičia. Kada saulė pateka, tada ir nusileidžia. Tai net biški nuobodu, ta prasme, Lietuvoje tai fainai, nes vis laukia, dienos vis ilgėja, paskui vėl trumpėja. Tai toksai, kažkoks judesys bent yra, o čia tai nieko, o pragyveni kokį, nežinau, 60 metų ir visą laiką tuo pačiu metu, kaip saulė kilo, taip ir leidosi. Tai man tie dienos ilgėjimai, trumpėjimai, tai man patinka Lietuvoje. Gerai. Einu ilsėtis, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad sekate mane, tikrai smagu, einam po truputį link šimtuko ir susitiksime čianais palapiniai, klasika, į čiau.